Viso pokalbio metu Justina rankose laikė gintarą. Padeda nusiraminti, sako mergina. Mama taip visada darydavo, tai jos gintaras. Į bėdų turgaus raštinę lydima savo geriausios draugės Giedrės, Justina atėjo praėjus savaitei po sugrįžimo į Lietuvą. Visą tą laiką merginos svarstė įstaigų duris ieškodamos pagalbos ir pinigų, kad galėtų į Lietuvą sugrąžinti neseniai mirusios Justinos mamos palaikus. Buvau Norvegijoje, paskambino brolis ir pasakė, kad mama mirė. Kad jis yra ligoninėje dabar. Nupirko buvusio draugo mama biletą į Londoną ir po poros dienų išskridau į Londoną. Kiek tu išbuvai Londone? Apie savaitę laiko. Ir turbūt reikėjo tvarkyti kažkokius dokumentus, ar? Taip. Eiti į ligoninę, užregistruoti mirtį, tada į morgą. Paskambinom į ligoninę paprašyti morgo adreso ir telefono numerio, nes buvo uždarytas. Ir man pasakė, kad mamos nieks nerodys jums, kol jinai nebus pervežta į laidojimo namus. Bet kadangi aš netikėjau, kad ten jinai, ir norėjau labai pamatyti, na, jau pati morgą, suradau tą skrodėją ir paprašiau, kad man parodytų, nes paskiau, kad aš nežinau, ar ten mano mama guli. Ta diena. Nuėjai. Įsitikinimu. Reikėjo to momento. Nes kai sužinau, dar netikėjau tiesiog. Aišku, buvo ašarų visą dieną, visą naktį. Bet dar baisu buvo, kai pamačiau. O jūs te tau ramiau, kai tu pamatėjau? Kaip ir daugelį lietuvių, Justinos mamą su sūnumi Anglija vijo vargas. Pragaro duona čia ne vienerius metus kentėjusi moteris tikėjosi bent kiek užsidirbti ir padėti sūnui, diplomuotam aukštojo mokslo bedarbiui. Ji išėdama atostogų kasmetinių jį minėjo, kad jį važiuos į Angliją užsidirbti. Ir, na, žinot, tai nėra naujas reiškinys ir aš pagalvojau, kad šitaip sunkiai verčiantis, kuomet jinai praktiškai visą savo atlyginimą reikdavo jai atiduoti antstoliams kovoje už butą, tai vienareikšmiškai tai buvo kaip ir galimybė kažkokia tai šiek tiek palengvinti savo būti, savo ir vaikų. Ir kiek žinau, jis su sūnum vyko į tą Angliją. Apie realybę, kurioje gyveno šviesios atminties Justinos mama, žinojo nedaugelis. Jis slėpėsi ir nuo vaikų, norėdama juos apsaugoti, ir nuo kolegų. Žinot, moteris ji buvo iš tikrųjų kitokia negu visas kolektyvas. Ji buvo uždara. Ji nedaug su kuo bendravo, artimai labai. Prisileisdavo galbūt tik tuos arčiau savęs, kuriais gal daugiau pasitikėjo. Arba galbūt tuos, kurie suprato ją daugiau. Tiesiog tai nebuvo tokia ta darbuotoja, kuri, sakykime, žinot, yra žmonės labai atviri ir eina atviri į visus. Ji buvo uždaro būdo. Kaip jūs manot, kodėl? Aš nemanau, aš žinau kodėl. Todėl, kad ji turėjo labai daug gyvenime problemų. Jūs turite galvoje dėl tų skirybų, dėl. Iš tikrųjų, atsiprašau. Skirybos, matot, skirybos iš tikrųjų paliečia turbūt dažną šeimą Lietuvoje, bet jos atvejis iš tikrųjų vėlgi, sakyčiau, išskirtinis ta prasme, kad skirybos iš jos viską atėmė. Ir ji liko, nu kaip pasakyti, vieną savo bėdojim su tiem vaikais. Ir aišku, darbas buvo jos vienintelis pragyvenimo šaltinis, na, o tie visi turto klausimai, tai turbūt ją ir, kaip sakyt,
sužlugdė galbūt kaip asmenybę ir uždarė ją savyje ir uždarė ją kaip aukštį narvą, kur įskridęs į tą narvą nežinai, per kokią skylutę išskristi. Tačiau nuvykus į Londoną, kur niekas jų nelaukė, situacija tik aštrėjo. Gyvenimas po saulę, įsisenėjusios sveikatos problemos galutinai pakirto moterį. Kesdama baisius skausmus ir šį kart ji nepagalvojo kreiptis į gydytojus. Kaip Lietuvoje, taip ir visiškai svetimame mieste, ji manė praeis. Deja, tai buvo paskutinės jos kančios. Ta skaudžia minutė visiškai atsitiktinai prie reanimacijos verkiantį ir pasimetusį sūnų Karolį pamatė ponę Daivą. Tai ji pirmoji, o vėliau ir būrys kitų lietuvių išeivių šovėsi padėti našlaičiams. Aš dirbu vienoje iš rytų ligoninių ir buvau pakviesta vertėjauti. Karolis tikrai labai puikiai kalba angliškai, bet kadangi gal vaikas buvo šokė ir aš turėjau jam padėti. Ir tuo metu apsikeitėm numeriais, telefono numeriais. Ir taip supratau, kad vaikai neturi kur eiti. Nesakė, apsistoja viešbutį. Viešbutį para buvo 70 svarų. Kitą dieną nusprendžiau, kad man reikia jam paskambinti. Tai vat ir paskambinau. Ir taip vaikus pasikvietėm pas save. Jie iš karto sutiko. Mes pasiėmėm juos pas save, pas savo bendradarbį apgyvendinau. Padėjom, kiek galėjom, kas ko galėjo. Iš tikrųjų, ne aš viena buvau pagalbininkė, bet buvo tikrai aplinkui daug gerų žmonių. Ir maistą nešim ir padėjom, per laidojimo namus apvažiavom, tiesiog susipažinti su kainom, kokia situacija yra, kad vaikai žinotų patys, o ne per antras lūpas. Nu ką, tiesiog ir palaikėm, kiekvieną vakarą susitikdavom po darbo. Nu, reikėjo kažkaip. Bet jūs man pasakykit, jau apie emigrantus, mūsų išeivius lietuvius, visai tokios prastos legendos tvyro ore. Tai kaip čia yra iš tikrųjų? Aš nemanau, kad mes tokie blogi visi išvažiavę. Reikia bėdoj padėti. Aš visada galvoju, kad aš pati galiu atsidurti, kad mano vaikai gali atsidurti tokioje situacijoje. Ir sakau, nei vienas nepasakė ne. Net nematė tų vaikų, geranoriškai davė ir pinigėlius. Aš nemanau, kad tikrai aplinkui daug gerų žmonių. Labai. Neliko abejingų ir Lietuvoje. Buvusioje mamos darbovietėje kolegos, bendruomenė taip pat aukoja Justino sąskaitą. Už mirusiosios ramybę degamo žvakės. Kai išgirdome šią bėdą, tai buvom pasimetę ir nežinojom, ką daryti, kaip padėti prisivežti palaikus. Todėl pasitarę, priėmėm tokį sprendimą, kad ko gero reiktų prašyti pagalbos galbūt iš mūsų bendruomenės. Na ir tuo pačiu paplatinom šitą žinią per iki mokyklinių ir mokyklų elektroninį paštą. Va, ir tikimės gal, kad ir nedidelės, bet kažkokios paramos tikimės. Iš tiesų Justina dabar užgriuvo lavina rūpesčių ir nežinios. Liko neišspręsti turtiniai namų klausimai. Londone visiškai pasimetęs brolis Karolis, tačiau labiausiai ramybės neduoda. Svarbiausia – palaidoti mamą. O tu man gali suskaičiuoti, kiek tu valandų mėgoji per pastarąsias savaitės? Beveik nemėgo. Kiekvieną naktį po porą. O kaip palaidosi mamą, ką darysi? Nežinau. Reiks tvarkyti su butu. Prižiūrėsiu toliau.